Lexus premium segmentui atstovaujantis gamintojas. Tačiau ar žinojote, kad tai vienas pačių jauniausių rinkos žaidėjų? Jeigu tokie gamintojai, kaip pavyzdžiui BMW, skaičiuoja jau 107 savo gyvavimo metus, tai Lexus šiemet suėjo vos 34. Ir šiandien mes jums parodysim vieną prabangiausių Lexus gaminamų sedanų. Prieš jūsų akis 2019 metais pagamintas Lexus ES 300H. 300H jau indikuoja apie tai, kad čia yra hibridas. Neįkraunamas paprastasis hibridas, tokį kokį sutiktumėt, pavyzdžiui, Toyota Prius. Po kapotu 2,5 litro darbinio tūrio benzininis variklis, kartu su hibridinė sistema generuojantis 178 arklio galias, pavarų dėžė automatinė, varantis ratai priekiniai, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 106 gramam vienam kilometrui. ES modelis turi istoriją, kuri tęsiasi daugiau negu 30 metų. Pirmasis ES modelis buvo išleistas dar 1989 metais. Nuo paskutinės 7-oji karta startavo 2018 metais ir yra nauja parduodama iki šiol. Tiesa, truputį atnaujinta, nes 2022 metais gamintojas išleido faceliftą. O kaip jau supratote, vienas pirmųjų 7-os kartos modelių ir stovi šalia manęs. Na, o jeigu ieškote tokio modelio sau, jį galėtume atrasti su 6 skirtingą galią turinčiais varikliais. 3 benzininiai, 3 paprastieji hibridai ir nei vieno dyzelio. Nuo kad tai yra saugus automobilis, įrodė 2018 metais atlikti Euro NCAP saugumo testai. Modelis ne tik gavo maksimalų 5 žvaigždučių saugumo įvertinimą, bet ir tapo pačiu saugiausiu savo klasei. Nors šis modelis nėra labai populiarus, autoplius.lt portale galima rasti jų skelbimų. Galima rasti tiek benzinų, tiek hibridų, bet absoliučiai didžiąją dalį sudaro būtent hibridiniai modeliai. Žiūrint į kėbulą, jis man atrodo labai savitas ir labai išskirtinis. Ir jeigu kai kurie gamintojai kopijuoja kitus, tai bandydami padaryti savo automobilio kėbulą patrauklesniu, tai Lexus tikrai to nedaro ir apskritai turi tokį išskirtinį dizaino braižą. Priekį man labiausiai patinka agresyvaus stiliaus žibintai ir grotelės, kurios tęsiasi praktiškai nuo pat kapoto iki pat apačios. Automobilio ilgis 4,98 m. Kaip turbūt jau pastebėjot, jis labai ilgas. Nuo žemės aukštis beveik 15 cm, tai aišku, kur nuvažiuoti nuo asfalto reiktų pasirinkti atsakingai. Iš detalių turim dailius 19 solių ratlankius, tamsintus langus, šiek tiek chromo, bet ko gero ne tai kuria pagrindinį ir gražiausią stilių. Pagrindinį stilių kuria puikiai suderintas spalvos. Raudonas kėbulas ir juodi ratai. Na, o gale turime išties nemenką spoilerį, taip pat agresyvaus stiliaus ledinius žibintus ir, kas mane visada sužavi, neturim jokių netikrų ir visiškai nereikalingų duslintuvų. Jeigu išskirtinis automobilio kėbulas, tai be abejonės išskirtinis ir interjeras. Sakyčiau, man jis toks santūrus, bet stilingas. Turi man labai patinkant spalvų derinį, juodos lubos, juodos serinės, juoda centrinė konsolė, ant kurios dar galima rasti ir šiek tiek sidabrinės spalvos apdailų. Šį kartą dar turim ir stoglangį, kurio uždangalas atsidaro ranka, bet pats stoglangis yra valdomas elektra, šiuo metu nėra jungtas degimas. Bet kokiu atveju mes dabar turim pasižiūrėti ir į medžiagų kokybę. Tai durų, oi, labai kokybiškos medžiagos, oi, čia dar minkščiau, oho. Ir čia labai minkšta. Čia kietoka plasmasė, bet ji netrupučio nejuda, tai kaip ir negaliu pykti. Ir čia minkšta. Ir čia minkšta. Ir netgi čia minkšta. Čia švelnu. Oho, kol kas esu maloniai nustebintas. Dabar pajudinkim. Sakyčiau, išskirtinai gera salono kokybė. Nu, o dabar pereikim prie sėdynių ir pasiruoškit, pasakysiu daug gerų dalykų. Visų pirma, jos labai labai patogios, jos minkštos, šiek tiek prilaiko iš šonų, bet kaip kai kurie automobiliai neprispaudžia, čia yra dar šiek tiek ir laisvumo. Jos odinės, kaip minėjau, šildomas gaila, nevedinamos, valdomas elektra, turi atmintį, patogią sėdėjimo poziciją radau labai greitai, plus vairas taip pat yra valdomas elektra. Ir dar vienas malonus momentas, atsisėdus automobilį ir jį užkuriant, tiek sėdynės, tiek vairas suvažiuoja į buvusią padėtį. O kai sustojat ir automobilį užgesinat, jie vėl atsitraukia, kad turėtumėt kuo daugiau vietos išlipti.
Na, o dabar pereikim prie multimedijos. Šį kartą turime ne pačią didžiausią multimediją, didžiausia, kokia galėtų būti šiame modelyje, yra 12 solių nuo vieno kampo iki kito. Šį kartą jį truputėlį sumažinta. Greitis geras, raiška gera, visos reikalingos funkcijos yra nuo Bluetooth sąsajos iki navigacijos ir taip toliau. Viskas rasti lengva, žodžiu, kaip ir nebūtų kur kabinėtis, nes viskas gerai, išskyrus vieną labai blogą dalyką. Multimedija vis dar nėra jautri lietimu, vadinasi, ji turi būti valdoma kažkokiais tai kitais elementais. Tie kiti elementai, tai visų pirma, yra greitieji mygtukai štai čia, kurie padeda, nes paspaudus ant vieno ir kito galima peršokti greitai į kažkokį tai meniu. O pačią multimediją valdysite su štai čia esančia lietimu jautria vieta, panašia kaip kad turit savo kompiuteriuose. Turėsite su pirštu valdyti turbūt pelytę, tada surasti ant ko norit paspausti ir tada ant jo paspausti. Ir visą tai turėsit padaryti vairuodami. Galiu pasakyti, kad labai blogai. Tik tiek. Na, dabar užmeskim akį į galinio vaizdo kamerą. Ir galiu pasakyti tiek, kad jeigu visas automobilis tiesiog kvepia kokybę, tai su kamera reikalai truputėlį kitokie. Raiška panaši, kokios tikėčiaus iš 2000-ųjų Toyotos. Juostos yra, bet jos bent jau sukiojasi, kai sukioju vairą. Galima šiek tiek patolinti vaizdą, šiek tiek priartinti vaizdą arba pakeisti arba panaikinti esamas juostas. Bet viskas. Ko gero naktį būtų dar prasčiau. Na, klimato kontrolės valdymas vis dar neperkeltas į multimedijos ekraną. Kitaip sakant, jis yra dvigubas. Klimato kontrolę galima valdyti ekranu su štai šiuo mano anksčiau minėtų daiktų arba galima valdyti fiziniais mygtukais, kas yra 1000 kartų paprasčiau. Yra dvi svirtelės temperatūrai, pora ekranėlių ir pagrindiniai valdymo mygtukai tarp jų. Tiesiog taip elementaru. Vairuotojo ekranas yra skaitmeninis, jo raiška yra tiesiog puikiai, jis turi keletą skirtingų vizualizacijų, kurios keičiasi štai čia pakeičiant važiavimo režimą. Galima matyti važiavimo informaciją, saugumo sistemų informaciją, navigacijos informaciją ir apskritai viską, ką tik tai norėsit. Ir valdymas vyksta multifunkcinio vairo pagalba. Pats vairas, nors ir didelis, bet tikrai malonus, lietimui puikiai tinka prie bendro interjero vaizdo. Kaip ką tik minėjau, yra multifunkcinis, kairiai pusėje valdosi vairuotojo ekranas ir multimedija, o dešinėje pusėje valdomas adaptyvus autopilotas. Adaptyvus tai reiškia, kad automobilis pats palaiko ne tik pastovų greitį, bet ir atstumą iki priekyje važiuojančio automobilio. O esant reikalui ir sustoja iki nulio, jį galima naudoti netgi kamščiuose. Šis modelis taip pat turi ir juostų palaikymo sistemą, kuri neleis išvažiuoti ar tai į dešinę ar į kairę pusę, taip jūs grąžindama į juostos vidurį. Ir šios abi sistemos bus jau bazinėje modelio komplektacijoje. Labai patogu. Na, o baigiant priekinės interjero dalies apžvalgą, kaip visada, pereikim prie dėtuvių. Tai durys ir dėtuvėlės iš tikrųjų labai mažos ir mane šiek tiek nuvylusios. Čia net abejoju, ar vandens buteliukas tilps. Toliau, kairėje vairo pusėje turim mažytę dėtuvėlę maždaug tokio gylio ir 2 cm pločio, ko gero, monetom. Čia turim atsidarančią dėtuvėlę, kuri man labai patinka, nes yra patogi vieta įdėti mano telefonui. Šalia jo taip pat turim ir 2 USB bei AUX jungti muzikai. Turim vieną podelių laikiklį, tada turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri yra pakankamai gili. Tačiau jeigu norim įdėti, pavyzdžiui, mažą podelį, galim atsilenkti dvigubą dugną ir tuomet ta dėtuvė tampa nebe tokia gili. Porankis labai patogiai atsidaro, galiu kažką įsidėti gan giliai, jo gylis maždaug toks. Čia dar turim ir 12 voltų jungti. O jeigu reiktų kažką patogiai įsidėti keleiviui, jis atsidaro ir į kitą pusę. Labai maloni detalė. Na ir aišku, paskutinė dėtuvė yra štai čia, ji nėra labai plati, bet bent jau pakankamai gili. Dabar atsėdau galą, sėdžiu kaip visada, pats už savęs taip kaip vairuoju. Tai mano kojom vietos labai daug, mano galvai vietos šiek tiek mažiau, bet ranka dar pralenda. Jeigu reiktų važiuoti trysę, tai viduriniam keleiviui pėdom vietos būtų daug, keliam vietos būtų daug, bet galva jau ko gero remtusi į lubas, tai dviesi čia bus važiuoti tikrai patogiau. Toliau, turim po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, 2 USB sunkiai atsidarančios jungtis, 1 12 voltų jungti, porankį, kuris turi dėtuvėlę, 2 podelių laikiklius ir labai, labai tiesiog gilią dėtuvę. Toliau keliaukim prie to, kad turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus, kurių dangtelius visada pamesim. Langą, kuris atsidaro iki pat apačios. Ir pamiršau paminėti dar vieną dalyką. Čia yra ir kišenėlė, pro kurią galėsite iškišti slides, šakę ar kitą vežamą ilgą daiktą.
tai situacija nebloga. Bagažinės talpa 450 litrų ir čia Lexus'as atsilieka nuo savo pagrindinių konkurentų, nes tiek 5 serijos BMW, tiek Audi A6 turi po 530 litrų. Toliau, dugnas gan giliai, tai kažką iškeliant gali būti, kad čia užkliūs už tos plasmasės ir ją nubrozdinsit. Dugnas taip pat yra dvigubas, bet čia yra daugiau susidėti donkratui, raktui, kompresoriui ar kažkokiem kitiem pastoj vežėmėm daiktam. Šiaip čia daug vietos tikrai nerasit. Bet šitas elementas malonus. Toliau turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą kabliukų pirkinių krepšeliam, neatsilenkiančias sėdynės ir tiek žinių. Na, o kadangi automobilis dar pakankamai naujas, jo pagrindinės problemos išaiškės dar tik tai bėgant laikui, todėl šiandien nieko apie jas ir nepasakosim. Išvažiavusi kelią pradėsiu nuo komforto ir iš karto jūsų nenustebinsiu, automobilis iš tikrųjų yra komfortiškas, su kelio nelygumais, šulinėliais, kažkokiom tai duobėmis susitvarko puikiai, kalbant apie gulinčius policininkus su švelniaisiais irgi susitvarko puikiai, to jau pervažiuosim per vieną, važiuojam 40 km per valandą greičiu. Važiuoklės susitvarkė puikiai. Aišku, važiuojant per aštriuosius, mažuosius gulinčius policininkus, kėbulas šiek tiek gauna smūgį, bet tas smūgis nėra didelis. Ir visgi, jeigu reiktų šito automobilio komforto lyginti su vienu iš konkurentų, pavyzdžiui, su E-klasės Mercedes-Benz, tai Mercedes važiuoja visgi dar šiek tiek minkščiau. Jeigu norit būtent šio modelio, bet siekiat maksimalaus komforto, tai ieškokit su adaptyvę važiuoklį. Pavarų dėžė, su kokia šiuo metu važiuojam, vadinasi CVT, tai yra vienos pavaros automatinė dėžė, kuri iš vienos pusės man labai patinka, nes tai yra viena pavara, nėra jokių pavarų permetimų, tampimus į vieną ar kitą pusę, tai iš tos pusės viskas labai gerai. Tačiau šita dėžė kombinuota su benzininiais varikliais kartais turi tokį lyg rėkimo garsą, kuris manęs visiškai nerizina, bet kai kurie vartotojai sakė, kad jiems tas garsas nepatinka, čia ko gero ta vieta, kur reiktų pasitikrinti kiekvienam atskirai. Fakto dėlį paminėsiu, kad ne hibridiniuose, o benzininiuose modeliuose taip pat galėtume atrasti automatinės 6 bei 8 pavarų dėžės. Kas liečia sąnaudas, tai 2,5 litro darbinio tūrio hibridinis benzininis variklis turi apie 5-5,5 litro 100 km sąnaudas. Na, jeigu labai spausit, gal ir 6 litrus ir spausit, bet tai yra tiesiog nuostabios sąnaudas, turint omeny, kad važiuojam su benzinu, automobilis didelis ir tuščia sveria beveik 1,8 tonos. Žiūrėjau, rezultatas yra nuostabus, tai yra viena geriausių šio automobilio savybių. Garso izoliacija gera, prie 130 km per valandą gal ir pasigirsta šioks toks švilpimas, bet iš esmės priekį turim dvigubus langus netgi, tai situacija su garso izoliacija išties gera. Na, o kalbant apie matomumą, priekyje viskas matosi puikiai, iš tikrųjų net žemiausiai pozicijai nuleidęs sėdynė, jaučiuosi lyg sėdėčiau gan aukštai ir netgi matau kapoto priekį, veidrodžiai dideli. Galinio vaizdo veidrodėlis irgi rodo pakankamai platų vaizdą. Vienintelė vieta, kur galėčiau prisikabinti, tai šiek tiek siaurokas galinis langas ir platoki statramšiai, bet nemanau, kad tai dažnai sukels problemą tokį automobilį eksploatuojant. Kalbant apie važiavimą šito automobilių mieste, tai man visų pirma labai patinka tai, kad didžiąją dalį savo kilometrų važiuoja tyliai. Ne tik dėl to, kad gera garso izoliacija, bet ir dėl to, kad, na, čia hibridas, kaip minėjau, todėl dalį kilometrų aš važiuoju elektra. Aišku, iki tos akimirkos, kol nuspaudžiu akceleratorių ir garsiai pradeda dirbti variklis. Kas liečia manevravimą prie parduotuvių ar prie daugiabučių kiemuose, tai, na, automobilis didelis ir šiek tiek nerangus, tai teks kliautis parkavimo jutikliais arba galinio vaizdo kamerą. O jeigu kalbėtume apie greitesnį važiavimą į posūkius ar vingiuotais užmiesčio keliukais, tai, na, automobiliui trūksta kokybiškų valdymo savybių, visgi netam jis ir buvo pagamintas, jis buvo sukurtas greitai ir patogiai plaukti daug kilometrų automagistraliniais keliais. Ar verta pirkti paskutinės kartos Lexus ES? Na, tai visų pirma, be abejonės yra labai įdomus sprendimas.
Iš kitos pusės automobilis komfortiškas ir turi puikias sąnaudas net ne su dizeliniu, o su benzininiu varikliu. Vienintelė problema tame, kad didžiąją dalį elementų, kuriuos turi šitas Lexus, konkurentai iš Vokietijos padarė geriau. O aš, bičiuliai, šiandien su jumis jau atsisveikinu. Kaip visada, ačiū visiems, kad mus žiūrit, nepamirškit užmest laiko, pasubscribint ir pašėrint su draugais. Iki!